Ir pribrendo tas laikas, kai rinksime jau galvutę, ten ketvirto varikliuko mūsų. Bet viskas kaip ir suruošta yra, dabar pritrinsim loštuvus visus. Tada dėsim melenėlį ir dar reikia sulaukti koromistų, nes aš visgi jų dar neturiu. Nusprendžiau dėti naujus. Jau pritrinėjom tris loštuvus ir jau dabar ir šitas jau pastebėjau, kad yra įdomiai taip deformavęsi. Na, šiek tiek nėra čia tragiškai kažkaip taip, bet taip šiek tiek deformavęsi, taip sakant, va šitai va susispaudė. Nes ši čia dar nėra prisitrynę. Toksai dar matosi rusva spalva, o čia jau prisitrynę. Viršu yra pačioj. O čia kraštai va tie va tokie nepilnai. Paskutinį kartą, kai dirbau variklius su šitą galvą, tai ne pati geriausia kompresija buvo. Kągi dėl tų voštuvų, tai čia mes biškį žodžiu pasiaiškinom, nes man čia nelabai patiko vienas dalykas, tai tų įvairių klibėjimas voštuvų. Yra toks laisumas, nemažas. Tai žodžiu, pakeisime jas visas. Ir kitas dalykas, tai voštuvų lizdai. Ir čia tokių jau, nu, padirbę, aišku, jau čia metų tai galvą ir voštuvom. Tai dėl to, taip sakant, užtikrintumo ir geriausių reikalų. Na, mes čia matom, kad originaliai bemas irgi yra padaręs. Žodžiu, esmė tame, kad va čia matot, yra viduj kantukas. Tada šitas darbinis kantukas ir ši čia paskui jau plokščia. Nu, tu prasme. Tai mes padarysim, taip sakant, pagal šitą brėžinį, vat, kurį matote ekrane. Kad būtų taip ir geriausia yra, taip sakant, airflow, nu, geriausias srautas praeina ir tai netgi priaugina vieną kitą kilovatą. Taip kad, nu, bus, žodžiu, geriausias variantas, koks gali būti. Nes dabar tai čia taip, nu, viskas veiktų, dirbtų, važiuotų tą mašiną, bet nebūtų pats geriausias variantas. O kadangi jau darom kapitalinį ir viską tvarkingai, tai norisi pasidaryti geriausia. To labiau, kad ne milijoną kainuoja. Štai ir pasiėmėm galvutę. Viskas yra padaryta. Pakeitė voštuvų įvaras, va štai tas, va, kur centre yra. Dabar, taip sakant, viskas čia labai puikiai, na čia visai ne vietoj biški, bet smėgatame, kad klibėjimas yra puikus. Ta prasme, viskas labai puikiai yra. Taip pat voštuvų lizdus prarėmeriavo, padarė trijų kampų ten, kaip ir vaizdavau aš ten baisiausiai. Taip pat ir voštuvus irgi prarėmeriavo. Ir dabar, žodžiu, viskas yra čia puikiai. Taip pat dar galvutę nušlifau. Dar taip, sakyčiau, žymiai švelniau paėmė. Na, nežinau čia kaip čia, bet smėtame, kad žymiai smagiau taip nuėmė paviršių. Keista, net nelabai buvau taip matęs, čia gal kokia nauja technologija kažkokia, tai nuėmė taip švelniai smagiai. Nu, bet tai nesvarba, smėtame, kad visas reikalas kainavo 130 eurų ir kažkaip, na, bent jau aš taip jaučiu, kad padaryta tikrai kokybiškai viskas. Čia vietelį, kur man viską darė, tai vat čia galite matyti. Kaunas, Europos prospektas 122. Dar vienas dalykas, kad po viso šito padarymo jie sakė, kad nereikia pritrinti voštuvų, netgi, nu, netai, kad nebūtina, bet tiesiog nereikia. Netgi taip, kaip supratau, yra geriausias variantas. Tai, nes, na, aišku, logiška, kai jie viską prarėberiavo ir padarė tiksliai taip, kaip reikia. Tuo pačiu, kadangi viskas padaryta identiškai kiekvienas voštuvas, tai visiškai nesvarbu, kokia seka sudėsim, kurį, nes dabar skaičiukai kaip sudėti, kai išardom, tai visada sudedam į tą pačią vietą. O dabar, kadangi viskas idealiai tiksliai padaryta, tai nesvarbu, kur kokį dėsim. Naujutėliai pusašiai pitakėliui, kadangi naudoti kaip panašiai kainuoja kaip šitie nauji, tai kodėlgi ne. Aišku, čia ne originalas, bet laikys. Pagaliau prisiruošiau pagramdėliauti vėl šitą bloką, nu tiksliau jau baigti nugramdį, nes šiandien daug jau likę buvo tų dažų, žodžių visokių. Na ir tada reiks dar apiplauti, nes šiek tiek matosi riebalinių tokių dėmių dar likę tepalų. Reiks apiplauti ir merkti į tą vonelę su tuo visu rustiku brudu. Progresas su
kercherių nuliejom, tai jau nupurškėm taip jau. Ir čia jau matom gan nemažai pliko metalo, tai ką, pamerksim, per naktį dar pabus. Ką galiu pasakyti apie šitą rūstyko marmalą, tai kad vienas dalykas, jisai bent iš kvapų, tai labai jatstą primena. Kitas dalykas, kad jisai man supilo gilzės. Nežinau, na, gal ir nesupilo visai jis man jų, bet smėtame, kad reikia jas vėl honinguoti, nes čia pasidarė kaip švitrinis tas paviršius. Nugraužė ir čia net matosi ties, kur susijungia dabar. Gilzės su bloku. Smėtame reiks vėl prahoninguoti ir naimt viršų. Toliau čia surūdim, tai irgi nesuprasi. Vienur jisai gerai naimė, kitur nenaimė, paliko gabalus. Ten, kur buvo didesni gabaliukai, kažkokį tai niekur nepadarė. Realiai tai labai panašu į actą. Net nežinau, čia reičiausiai yra giminingas reikalas. Tik tai, kad kaina užkelta belekie kartų. Tokį bent jau susidarau aš įspūdį. Tai žodžiu, dabar reiks nusidažyti, šitas rūdis dar apsišveist ir vežt, kad vėl nuimtų bloką ir prahoninguotų. Taigi smaginame išveisdami čia žodžiu viską, supurkšim tada su ryšėjų tuodiniu troliu ir finalę nudažysim. Pats laikas jau pradėti visai apsišvarinti, apsigražinti, apsidažnėti apie tas visas variklių. Va, kiek dalių reikia paruošti. Pabandysiu paaiškinti, kaip veikia tepimas variklyje. Tai vat, pavyzdžiui, čia vat taškai yra išeinamieji tepalų, kur ateina jau, nu, iš tepalų siurblių. Iš esmės tai visa pradžia. Čia gaila, kad nieko nėra, aišku. Nu, aš vėliau uždėsiu, bet tik tai nesimatys tų skilučių. Smėtame, kad tepalų siurblys paduoda čia slėgį. Tada jisai eina, čia žodžiu, eina per filtrą, išfiltruoja tepalą. Ir tada jį pučia jau į ta prasme šitus kanalus ir taip toliau paskui vienas ties čia yra kanalas, kuris eina į galvą. Tai žodžiu, esmėtame, kad ši čia pučia tepalą. Toliau, kad spaudim, nu, kad nebūtų per didelis spaudimas, taip sakant, reguliuoja spaudimą, čia dedasi toksai voštuvas. Ir toliau, žodžiu, čia paduoda tepalą. Paduoda tepalą, žodžiu, į alkūninį, vat, šitus, vat, gaunasi. Ir čia, kaip matau, tai yra skilutis. Tai gaunasi, kad paduoda kartu ir į tas skilutės spaudimą tepalų. O tos skilutės eina kiaurai šitai ba. Eina tiesiai į švaistiklį. Taip tepami yra švaistiklių indiklai čia, žodžiu. Visus tuos. Tai va čia tepimas apačios toksai.
Gaunasi, kad taip pat cilindrai tepasi, tai taškymo būdu principas toksai. Būna kai kurių variklių padaryti purkštukai, kurie purkštų tepalą ten į cilindrus. O čia tiesiog taškymo būdu. Sumėtėm žiedus jau ant vieno stūmoklio ir, žodžiu, dabar dar toks vienas dalykėlis, kad žiedus dedant yra to tarpelio pozicija, vieta svarbi. Na, taip gal negrandioziškai, bet, žodžiu, šiaip įtaka kažkokia yra ir, žodžiu, reikia atkreipti dėmesį, kad tarpeliai būtų skirtingose vietose, kuo toliau vienas nuo kito visų. Tai, va, tokiu principu, žodžiu, reikia išdėlioti, kad pasiekti geriausią rezultatą. Beje, tepalinio žiedo tarpelis, tai geriausia, kad nebūtų ties šitų taškais tepimo, kur, taip sakant, čia užtaško tą tepalinį žiedą. Nes jeigu ties tarpeliu bus, tai tas užtaškimas gausis, kad ir praleis tepą, ta prasme, aukštyn, tai per daugiau negu, kad yra nustatyta, daugiau negu reikia. Tai va, žodžiu, šitas irgi reikalas realiai nuo tepalinio žiedo prasideda, kad kuo toliau nuo tų taškų. Ir toliau jau išsiskirsto tada trikampio principu kiti aukščiau einantys žiedai kompresiniai. Nepamenau ar pasakojau ar ne, bet čia žodžiu kur pro kur mėgsta bėgti M20 variklių tepalai. Tai va čia kur dangtelis yra tepalo siurblių, čia to kaip reduktoriaus galima sakyti. Ir štai čia manžetukas, kuris per laiką sukietėja. Ir va, kaip matome, jis ir žiūri, nu, ir čia aišku jį perpjovė, bet esmėtume va jį lenkiant. Mes jį galim nulaužti. Tai va, tokia ir guma galima sakyti. Tai va, žiūri, šitoje vietoje leidžia. Toliau ši čia, kur į siurbimų kolektorių, kur eina tas vamzdelis, tai ši čia manžetukas ir viršujo manžetukas irgi jie abu leidžia. Čia pastoviai tepalas grįžta per jį. Toliau ribokšliai priekiniai. Šitas ir tepalo siurblio alkūninio ir tepalo siurblio tiksliau. Toliau galinis alkūninio riebokšlis. Čia pro dėžę, nu, ta prasme, pro, kur dėžė susijungia, toj vietoj šlampa būna. Kaip ir viskas dar taip pat tepalo slėgio yra daviklis šitoj va vietokį. Jisai būna pats prakiūra ten, žodžiu, ir jį reikia pakeisti tiesiog. Aišku, karterio tarpinį. Dar taip pat, kur čia dangteliai užsideda šitas, nu, ta prasme, šita vieta pati. Būna, kad nesandarina, reikia tarpinę pakeisti arba hermetiko, bet hermetiko kaip niekada nerekomenduoju, nebent ten kažkur, kur jau kitaip neina apsėdyti, kur sujungimai kažkokie yra, bet, nu, žodžiu, šiaip tai čia dedasi tarpinė tokia ir čia gale lygiai tas pats. Štai surinkinėjom po biškį tepalo siurblio šitą visą reikaliuką ir dabar čia toksai vienas įdomus niuansas yra, na, tiesiog su tepimu susijęs, tai žodžiu, ši čia ateina tepalo siurblio įtepimas. Ateina šitam, taip sakant, guoliui ir tada va ši čia va yra dar kanalas vienas, kuris eina kiaurai į šitą. Tai žodžiu gaunasi, kad tepa kartu atėjęs tepimas į šitą ir pereina kartu ir šitą tepą. Taigi, va toks vat principėlis irgi smagus, apytakos rato. Čia yra, taip sakant, antrasis tepalų slėgio reguliatorius, kuris, nu, praktiškai pagrindę slėgį reguliuoja, nes pirmasis, kuris yra siurblyje, ten yra labai didelį slėgį, jisai palaiko. O šitas jau grinai į sistemą į kokį paduot. Tai principas tiesiog, o čia ateina tepalas, o kur šitas jato yra įrankio galiukas įkištas ir žodžius slėgis kyla, spaudžia ir tada čia atsidaro ir varo tepalą. Varo tepalą tiesiai atgal į karterį. Taip pat čia užsidėjo dar toksai vat dangčiukas, kuris padaro, kad netaškytų belė kur tepalą, o tiesiog, taip sakant, gaunasi, kad varo tepalą taip žemyn. Tiesiog proši čia. Na, o jisai sukasi štai čia. O čia ateina tepalas jau iš filtro išėjęs, jau perfiltruotas. Nes jeigu prieš filtrą, pavyzdžiui, būtų, kaip kad tepalos ir blėtas yra, jeigu jisai būtų prieš filtrą, žodžiu, šitas, tai tada gautųsi, kad jis sureguliuoja slėgį, koks ateina į filtrą, o už filtro jau neaišku, koksai, nes per filtrą turi persiskverbti, ta prasme, kažkoks tai vis tiek pasipriešinimas yra.
Tai už tai yra padaryta už filtro, kad grinai konkretus slėgis tas, kuris tenka varikliui. Tokia būtų didelė rekomendacija iš mano pusės, pirmiau įdėti tik vieną riebokšlį ir uždėti dangtelį, kadangi jeigu abu bus uždėti, labai bus sunku jį užmauti, tai ta prasme pataikyti, kad abu riebokšlį įsitaikyti. Tai pirmiau žodžiu uždedam su vienu, o tada antrą įkalam.